Šios dienos Evangelija prasideda iš tiesų liūdna nata. Štai Jėzus sužino, kad jo giminaitis, jo pirmtakas, jo skelbėjas Jonas Krikštytojas mirė, tai reiškia, jis buvo nužudytas, nukankintas ir Jėzus pasitraukė į vienumą, pasitraukė pabūti vienas, pasimelsti vienumoje ir tai reiškia, rodo Jėzaus išgyvenimą, kad jis išgyvena Jono Krikštytojo tokią mirtį. Kaip žinome, Jono Krikštytojo visas gyvenimas yra tiesiog tas kelio nutiesimas Jėzui ir Jėzus puikiai suprato, kad jeigu Jonas žuvo tokia tragiška mirtimi, visiškai nekaltas ir ne savo mirtimi, ir jam reikės taip pat persisekti Jono Krikštytojo pėdomis ir jo laukia taip pat tokia mirtis. Ir čia mes suprantame tą Jėzaus vidinį gyvenimą, Jėzaus visą laikyseną, jis nebuvo kaip koks užprogramuotas robotas, kad o, mirtis ateina, tai viskas tvarkoja, čia būtinai turiu stačią galvą šokti ant kryžiaus, stačią galvą kentėti. Jis išgyveno vidinę dramą, kovą, ilgesį, skausmą, sielvartą. Ir netgi tam tikrą baimę išgyveno, abejonę. Ir tai parodo Jėzaus žmogiškumą, kad tai nebuvo tik tai žmogaus kailių apsirengęs Dievas, bet kai tai yra tikras Dievas Jėzus ir Jėzus yra tikras žmogus. Toliau Evangelija mums kalba apie duonos padauginimo stebuklą. Ir čia labai graži vieta yra, kur mokiniai sako Jėzui, sako, o, jau paleistų tuos žmonės, tegul eina jie namo, sako, vietovė čionais yra tuščia ir jau metas jau yra vėlus, tegul eina savo žmonės namo. Ir čia mums labai panaši, vat, jeigu įsiklausome, vietovė tuščia ir metas yra vėlus. Aiškia, netinkamos sąlygos, bloga vieta ir blogas laikas. O šiandien labai mėgsta žmonės va tuo dalyku manipuliuoti irgi visais laikais. O tai dabar blogi laikai, sako, tai čia bloga vieta, tai čia būna, sako, o tai čia kaimas, čia kaime nieko negali vykti, kaime čia, nais, supranti, nėra žmonių, čia, nais, nieko čia nėra kaime. Kitas sako, o čia miestas, aš čia nesuspėju, nieko negaliu, mane vargina, aš mieste blogai jaučiuosi. Vėlgi blogi laikai, tai čia dabar daug visokiausių neramumų, daug visokiausių pagundų, daug nutolimo nuo Dievo, emigracija ir visokiais kitokios bėdos yra. Ir vat štai tokią pačią panašią dainelę mes galime su tais kartu apaštalais dainuoti. Na, o Jėzus tų dalykų tiesiog nenori klausyti, bet jisai liepia mokiniams, sako, kas ką turite valgyti, duokit žmonėms valgyti. Nežiūrėkite, ko tenais, kokie ten yra laikai, nežiūrėkite, kas tenais, kokia yra vieta, bet duokite. Ir tada mokiniai pamato, kad yra labai nedaug, kad jie turi. Tada Jėzus sako, atneškite man tą, ką turite. Va čia yra mūsų didžioji sėkmės, galėtumėm pasakyti, arba ne tiek sėkmės, bet kelionės taisyklė. Tai, ką turime, tą turime atnešti Jėzui. Ir Jėzui malda savo auka, savo atsižadėjimais, savo pastangomis viską atnešti Jėzui. Ir žinoti, kad Jėzui nėra tuščios vietos. Dažnai ta tuštuma yra spengianti tuštuma. Žmonės pasitinka visur. Ir šeimoje pasitinka tuštuma, ir studijose pasitinka, ar nemėgstamame darbe pasitinka tuštuma tam tikra. Bet tos tuštumos mes neturime išsigasti. Bet atnešti į ją Jėzų. Ir žinoti, kad tas rezultatas, kuriuo mes siekiame kartu su Jėzumi, tai yra
sotumas, sotulys. Kai Jėzus padaugino duoną, tai nepadaugėjo dėl to žmonių, nepasidarė dar daugiau žmonių, negu kad jų buvo. Bet visi žmonės buvo sotus. Štai ta pilnatvė, kurią dovanoja Jėzus, sotumas. Ir čia galime pasakyti, kad Jėzus linksta ir mus veda link to laimingo gyvenimo. Kur tu bebūtum, kokiais laikais begyventum, ar tu būtum kaime ar mieste šiandien, ar būtum tais gerais laikais ar sunkiais laikais. Tavo gyvenimas gali būti laimingas, nepaisant visų sąlygų, kartu su Jėzumi. Taigi išgirskime šitą Jėzaus kvietimą ir džiaugsmingai su juo kartu švęskime sekmadienį, mylėdami vienas kitą.